Labai diena. Nutartis Lietuvos Respublikos vardu. 2024 metų spalio 24 diena Vilnius. Lietuvos aukščiausio teismo baudžiamųjų bylų skyriaus teisėjų išplėstinė 7 teisėjų kolegija, susidedant iš teisėjų Gabrielis Otkaitis Granskienis, Albino Antanaičio, Sigitos Irkimaitės, Artūro Pažarskio, Daivos Pranytės Zaleckienės, Tomo Šeškausko ir Artūro Ridypo, sekretoriaujant Daivai Kučinskienė, Agatai Minkel, dalyvaujant prokurorams Nerijui Puškoriui, Justui Lauciui, nuteistiesiems ir jų gynėjams bei atstovams, viešame teismo posėdė kasacinio žodinio proceso tvarka išnagrinėjo baudžiamąją bylą pagal nuteistojo Raimundo Kurlianskio ir jo gynėjo advokato Giedriaus Danieliaus Simono Lapšinsko, nuteistojo Eligijaus Masiulio ir jo gynėjo advokato Ruslano Buiko, nuteistojo Vytauto Gapšio ir jo gynėjo advokato Mindaugo Barkausko, nuteistojo Šarūno Gustainio, nuteistojo Gintaro Steponavičiaus ir jo gynėjo advokato Rimgaudo Černiaus, nuteistojo juridinio asmens OB MG grupė atstovo advokato Lino Belevičiaus, nuteistojo juridinio asmens politinės partijos liberalų sąjūdžio atstovo advokato Raimundo Jurkos, ir nuteistojo juridinio asmens politinės partijos darbo partijos atstovo advokato Vaidoto Siderskio kasacinius skundus dėl Lietuvos apeliacinio teismo baudžiamųjų bylų skyriaus teisėjo kolegijos 23 metų lapkričio 22 dienos nuosprendžio, kuriuo panaikintas Vilniaus apygardos teismo baudžiamųjų bylų skyriaus teisėjo kolegijos 22 metų balandžio 19 dienos išteisinamasis nuosprendis ir priimtas naujas apkaltinamasis nuosprendis, kuriuo Raimundas Kurlianskis nuteistas dėl 7 nusikalstamų veikų pagal Baudžiamo kodekso 227 straipsnio 2-3 dalis, 226 straipsnio 3 dalį, jam paskirta galutinė subendrinta bausmė laisvės atimimas 6 metams ir 500 minimalių gyvenimo lygių dydžio arba 18 830 eurų bauda. Taip pat jam atimta teisė eiti vadovaujamas pareigas viešajame privačiame sektoriuose Lietuvos Respublikos visuomenės informavimo įstatyme nurodytose visuomenės informavimo priemonėse 5 metams. Eligijus Masiulis nuteistas už 3 nusikalstamas veikas pagal Baudžiamo kodekso 225 straipsnio 3 dalį, 226 straipsnio 4 dalį, 189 prim straipsnio 1 dalį, jam paskirta galutinė subendrinta laisvės atėmimo bausmė 5 metams 6 mėnesiams, taip pat atimta teisė būti išrinktam ar paskirtam į visas valstybės ar savivaldybių institucijų, įstaigų, įmonių ir nevalstybinių organizacijų renkamas ir skiriamas pareigas 5 metams. Iš Eligijaus Masiulio konfiskuota viso 241 409 ir ta galutinė subendrinta laisvės atėmimo bausmė 4 metams 6 mėnesiams. Vytautui Gapšiui taip pat atimta teisė būti išrinktam ar paskirtam visas valstybės ar savivaldybių institucijų ir įstaigų įmonių ar nevalstybinių organizacijų renkamas ar skiriamas pareigas 5 metams. Ir iš Vytauto Gapšio išieškota valstybės naudo dalį konfiskuoti nuo turto paimtų kyšių vertės atitinkantį pinigų sumą 8000 eurų. Šarūnas Gustainis nuteistas pagal Baudžiamo kodekso 225 straipsnio 2 dalį 18830 eurų bauda. Jam atimta teisė būti išrinktam ar paskirtam į visas valstybės ar savivaldybių institucijų ir įstaigų įmonių ar nevalstybinių organizacijų renkamas ar skiriamas pareigas 5 metams. Iš Šarūno Gustainio išieškota valstybės naudai dalį konfiskuoti nuo turto, paimto kyšio vertės atitinkantį pinigų sumą 4350 eurų. Gintaras Steponavičius nuteistas pagal Baudžiamojo kodekso 228 straipsnio 2 dalį 15064 eurų bauda. Jam taip pat atimta teisė būti išrinktam ar paskirtam į visas valstybės ar savivaldybių institucijų įstaigų įmonių ar nevalstybinių organizacijų renkamas ar skiriamas pareigas 4 metams. Juridinis asmuo UAB MG grupė, ankstesnis pavadinimas UAB koncernas NG Baltic,
nuteistas už 7 nusikalstamas veikas pagal Baudžiamo kodekso 20 straipsnio 2 dalį, 227 straipsnio 2 3 dalis, 226 straipsnio 3 dalį ir paskirta galutinė subendrinta bausmė 1 129 800 eurų bauda. Politinė partija Liberalų sąjūdis, ankstesnis pavadinimas Politinė partija Lietuvos Respublikos Liberalų sąjūdis, nuteistas už 4 nusikalstamas veikas pagal Baudžiamo kodekso 20 straipsnio 2 dalį, 225 straipsnio 2-3 dalis, 226 straipsnio 4 dalį ir jam paskirta galutinė subendrinta bausmė 376 600 eurų bauda. Politinė partija Darbo partija nuteista už dvi nusikalstamas veikas pagal Baudžiamo kodekso 20 straipsnio 2 dalį, 225 straipsnio 3 dalį ir 226 straipsnio 4 dalį, jam paskirta galutinė subendrinta bausmė 301 280 eurų bauda. Iš Šarūno Gustainio valstybės naudai išieškota 5543 eurai valstybės garantuojamos teisinės pagalbos išlaidoms atlyginti. Išplėstinė 7 teisėjų kolegija, išnagrinėjusi bylą, išklausiusi nuteistųjų, jų gynėjų bei nuteistųjų juridinių asmenų atstovų, prašiusi nuteistųjų ir jų gynėjų bei nuteistųjų juridinių asmenų atstovų kasacinius skundus tenkinti, taip pat prokuroro prašiusio kasacinius skundus atmesti paaiškinimu. Vadovaudamasi Lietuvos Respublikos Baudžiamo proceso kodekso 382 straipsnio 1 ir 6 punktais nutarė. Nuteistojo Eligijaus Masiulio ir jo gynėjo advokato Ruslano Buiko, nuteistojo Gintaro Steponavičiaus ir jo gynėjo advokato Rimgaudo Černiaus bei nuteistojo juridinio asmens Politinės partijos Darbo partijos atstovo advokato Vaidoto Sviderskio kasacinius skundus atmesti. Pakeisti Lietuvos apeliacinio teismo 23 metų lapkričio 22 dienos nuosprendį. Perkvalifikuoti Šarūno Gustainio nusikalstamą veiką iš Baudžiamo kodekso 225 straipsnio 2 dalies į to paties straipsnio 1 dalį ir paskirti 15 064 eurų dydžio baudą. Perkvalifikuoti Vytauto Gapšio nusikalstamas veikas iš Baudžiamojo kodekso 225 straipsnio 3 dalies 2 veikų ir 226 straipsnio 4 dalies 2 veikų į Baudžiamojo kodekso 225 straipsnio 3 dalį ir 226 straipsnio 4 dalį ir skirti bausmes pagal Baudžiamo kodekso 225 straipsnio 3 dalį laisvės atėmimą 4 metams 3 mėnesiams, pagal Baudžiamo kodekso 226 straipsnio 3 dalį laisvės atėmimą 3 metams 6 mėnesiams. Vadovaujantis Baudžiamojo kodekso 63 straipsnių šias bausmes subendrinti ir Vytautui Gapšiui skirti galutinę subendrintą bausmę laisvės atėmimą 4 metams 3 mėnesiams. Perkvalifikuoti nuteistą Raimundo Kurlianskio veiką iš Baudžiamojo kodekso 227 straipsnio 2 dalies dėl kyšio Gustainiui į 227 straipsnio 1 dalį ir skirti 18 830 eurų dydžio baudą. Perkvalifikuoti Raimundo Kurlianskio veikas iš Baudžiamojo kodekso 227 straipsnio 3 dalies, 226 straipsnio 3 dalies ir Baudžiamojo kodekso 227 straipsnio 3 dalies ir 226 3 dalies į Baudžiamojo kodekso 227 straipsnio 3 dalį vieną veiką ir 226 straipsnio 3 dalį ir skirti bausmes. Pagal Baudžiamojo kodekso 227 straipsnio 3 dalį laisvės atėmimą 3 metams ir pagal Baudžiamojo kodekso 226 straipsnio 3 dalį laisvės atėmimą 3 metams. Šias bausmes ir Lietuvos apeliacinio teismo 23 lapkričio 22 dienos nuosprendžių paskirtas bausmes subendrinti ir Raimundui Kurlianskiui paskirti galutinę subendrintą bausmę laisvės atėmimą 5 metams 6 mėnesiams ir 16 947 eurų dydžio baudą.
perkvalifikuoti juridinio asmens politinės partijos Lietuvos liberalų sąjūdžio veiką iš baudžiamo kodekso 20 straipsnio antrosios dalies 225 straipsnio antrosios dalies į to paties straipsnio pirmąją dalį ir skirti 218 428 eurų dydžio baudą. Ir vadovaujantis baudžiamo kodekso 63 straipsniu šią nutartimi ir apeliacinio teismo 23 metų lapkričio 22 dienos nuosprendžių skirtas bausmės subendrinti ir politiniai partijai Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdžiai skirti galutinę subendrintą bausmę 374 717 eurų dydžio baudą. Perkvalifikuoti juridinio asmens UAB koncerno MG Baltic, naujas pavadinimas UAB MG grupė veika, iš baudžiamo kodekso 20 straipsnio antrosios dalies, 227 straipsnio antrosios dalies dėl kyšio Augustainiui į to paties straipsnio pirmąją dalį ir skirti 369 068 eurų dydžio baudą. Perkvalifikuoti UAB koncerno MG Baltic veikas iš baudžiamojo kodekso 227 straipsnio 3 dalies dviejų veikų ir 226 straipsnio 3 dalies dviejų veikų į baudžiamojo kodekso 227 straipsnio 3 dalį ir 226 straipsnio 3 dalį ir skirti bausmes. Pagal baudžiamojo kodekso 227 straipsnio 3 dalį 753 200 eurų dydžio baudą, pagal baudžiamojo kodekso 226 straipsnio 3 dalį 677 880 eurų dydžio baudą. Šias bausmes, šią nutartimis skirtas bausmes ir apeliacinio teismo nuosprendžių paskirtas bausmes subendrinti ir koncernui MG Baltic paskirti galutinę subendrintą bausmę 1 110 970 eurų dydžio baudą. Panaikinti nuosprendžio dalį dėl nuteistiesiems Gapšiui, Kurlianskiui, juridiniams asmenims MG Baltic bei politinei partijai liberalų sąjūdžiui skirtų bausmių bendrinimo. Kitas Lietuvos apeliacinio teismo 23 metų lapkričio 22 dienos nuosprendžio dalis palikti nepakeistas. Tai kadangi paskelbta yra įžanginė rezoliucinė dalis, tai tada prašau sėstis ir pabandysime trumpai bet pristatyti esmę. Pirmiausia, matyt, reikėtų pradėti nuo to, kad kokios yra kasacinės instancijos teismo bylos nagrinėjimo ribos. Tai pirmiausia, kasacinės instancijos teismas priimtus nuosprendžius nutartis, dėl kurių yra paduodami kasaciniai skundai, tikrina tik tai teisės taikymo aspektu. Ir skundžiamų teismų nuosprendžių nutarčių teisėtumas kasacinė tvarka yra tikrinamas vadovaujantis ne bet kokiamis, o tik tai skundžiamose sprendimuose nustatytomis bylos aplinkybėmis. Proceso dalyviui nepriimtinos tam tikros teismų išvados dėl įrodymo vertinimo, bylos faktinio aplinkybių nustatymo savaime negali būti laikomos prieštaraujančios įstatymui, jeigu teismo sprendimas yra pakankamai motyvuotas. Na ir tuo pačiu klausimas, ar pakanka įrodymų vienai ar kitai aplinkybei konstatuoti, taip pat yra galutinai išsprendžiamas pirmosios ir apeliacinės instancijos teismuose. Iš kasacinių skundų turinio, kasacinių skundus yra padavę visi nuteisti asmenys, iš viso paduota 12 kasacinių skundų. Tai iš kasacinių skundų turinio matyti, kad jos yra keliami ne tik tai teisės taikymo klausimai, yra kvestionuojamos teismų nustatytos veikos faktinės aplinkybės, dėstamas kitoks įrodymo vertinimas, negu kad buvo nustatyta kasacinė tvarka skundžiamame nuosprendyje, arba ginčiamas yra įrodymų pakankamumams vienoms ar kitoms bylos aplinkybėms nustatyti. Todėl tokio pobūdžio
kasacinių skundų teiginiai yra buvo nagrinėjami tik tai tiek, kiek yra susiję su baudžiamo proceso kodekso nustatytais bylos nagrinėjimo kasacinė tvarka pagrindais. Iš esmės, pagrindinės tokios į grupės aš pabandysiu suskirstyti, taip ir nutartyje yra nurodyta tokios grupės, dėl ko buvo nagrinėjami kasaciniai skundai, tai pirmiausia dėl teismo šališkumo, apeliacinės instancijos teismo, kaltinimo neaiškumo, bylos nagrinėjimo ribų, didelė dalis skunduose argumentų buvo skiriama valstybės saugumo departamento rašte išdėstytų ir žvalgybos įstatymę nustatytą tvarką gautų duomenų leistinumo, taip pat kriminalinės žvalgybos įstatymę nustatytą tvarką gautų duomenų leistinumo dėl juridinio asmens baudžiamosios atsakomybės sąlygų, na, taip pat ir dėl bausmių, dėl baudžiamojo poveikio priemonių ir taip pat dėl valstybės garantuojamos teisinės pagalbos išlaidų atlyginimo. Pirmiausia, dėl skundo argumentų, kiek tai susiję su teismo šališkumu. Tai iš tikro praktiškai visuose skunduose yra keliamas šitas klausimas ir apeliacinės instancijos teismo šališkumas yra grindžiamas tuo, kad teisėjai kitame iki teisminėme tyrime, kurį atliko specialiųjų tyrimų tarnyba, buvo apklausti baudžiamo proceso 82 straipsnio 3 dalyje nustatyta tvarka arba taip vadinama specialiuoju liudytoju. Na, tokia sąvoka jinai procese nenaudojama, bet praktikoje yra naudojama tam, kad apibūdinti asmenį, kuris yra apklausimas galimai apie savo padarytą nusikalstamą veiką. Tai iš tikro kasatoriai kėlė klausimą, kad teisėjus apklausus tokia tvarka, jie įgyja tam tikrą statusą, galimai gali būti įsipareigoję institucijai, kuri atlieka iki teisminį tyrimą ir kuri beje atliko iki teisminį tyrimą ir šioje baudžiamojoje byloje ir todėl teismas negali būti šališkas. Tai iš tikro tokie argumentai pripažinti visiškai nepagrįsti ir konstatuota, kad jie yra susiję būtent su neteisingu baudžiamojo proceso kodekso 81, 82 straipsnio 3 dalies nuostatų aiškinimu. Matyt, svarbiausia pažymėti yra tai, kad vadinamas specialaus liudytojo statusas, na, jis niekaip nėra neįgyjamas, neįgaunamas, tiesiog tam tikrom sąlygom esant yra asmenys apklausiami pagal nustatytus reikalavimus. Būtent mano paminėtame baudžiamo proceso kodekso 82 straipsnio 3 dalyje ir šitie reikalavimai galioja tik tai tokio asmens apklausos metu. Ir kadangi asmuo jokio statuso neįgyja, tai be jokios abejonės tokio statuso nėra pagrindo ir naikinti, ir to labiau motyvuoti galima teismo šališkumą. Iš tikro apie tokį statusą, arba tiksliau jo nebuvimą, yra pasisakyta kasacinės instancijos teismo praktikoje, yra konkrečiai nurodyta nutartise šita sąlyga, jau ir anksčiau priimtose. Todėl išplėstinė teisėjo kolegija konstatavo, kad tai nėra pagrindas pripažinti, kad teismas buvo šališkas. Kita šališkumo grupė, galbūt motyvai, yra susijusi su viešais specialiųjų tyrimų tarnybos tuometinio direktoriaus pasisakymais, viešais pasisakymais dėl galimai iš ankstinę kaip nuomonę išsakomos kaltės, kad būtent tai kažkaip tai galėjo įtakoti. Tai iš tikro tiek kasacinio teismo praktikoje, tiek Europos žmogaus teisų teismo praktikoje yra pažymima, kad pasisakymai, netgi jeigu tais atvejais jie galbūt ir pažeistų nekaltumo prezumciją, nereiškia, kad įtakojo teismą ir teismas dėl to buvo šališkas. Pirmiausia, tai žmogaus teisų teismo jurisprudencijoje yra minimama, kad teisėjai, kurie
dirba ir yra paskirti profesiniu pagrindu, būtent pašalinė įtaka yra kur kas mažesnė ir tikimybė, kad jie bus paveikti, iš tikrųjų yra pakankamai maža. Tai šituo pagrindu irgi pripažinta, kad skundai yra nepagrįsti. Keliamo buvo ir daugiau klausimų dėl to, kad buvo pakankamai galbūt neišklausyti kai kurie, galbūt nebuvo tenkinti prašymai, netaip tenkinti arba netokiu laiku. Tai čia šiuo atveju irgi yra pažymėta ir nurodyti motyvai, kad tokie iš tikro motyvai savaime nepagrindžia. Vien dėl to nepagrindžia teismo šališkumo, vien dėl to, kad priimti kažkokie sprendimai, kurie netinka gynybai, tai dar nereiškia, kad teismas buvo šališkas. Buvo keliamas klausimas dėl to, kad teismas surengęs, na, kaip pavadinta, ten yra nenumatyta tvarkumai, posėdį paskyrė daug būtent posėdžių į priekį ir atšaukė posėdžius kitose baudžiamosiose bylose ir taip neva išsakė savo nuomonę arba davė suprasti, kad nebus tenkinami prašymai ir prašymas vienas iš tokių kreiptis į konstitucinį teismą. Tai šitoj vietoj labai svarbu yra paminėti, kad na, vis tik procese yra svarbus proceso greitumo principas. Tai yra viena iš svarbių teisių, ta teisė yra įtvirtinta ir Europos žmogaus teisų ir pagrindinių laisvių apsaugos konvencijos 6 straipsnio 1 dalyje baudžiamojo proceso kodekso, būtent 1 straipsnio 1 dalyje ir taip pat 44 straipsnio 5 dalyje, kur yra nustatyta, kad kiekvienas nusikalstamas veikos padarimų kaltinamas asmuo turi teisę, kad jo byla per įmanomai trumpiausią laiką išnagrinėtų nepriklausomas ir nešališkas teismas. Tai iš tikro šita byla buvo pripažinta greičiau nagrinėtina. Tai yra teisėjų tarybos nutarimų patvirtinta yra tvarka, pripažinta greičiau nagrinėtina ir tokiais atvejais būtent yra taikomos sąlygos, kad dalyvaujantis byloje asmenys, proceso dalyviai, pirmiausia, na, organizuojami posėdžiai taip, kad jie dalyvautų greičiau nagrinėtoje byloje. Ir kolegija mano, kad toks apeliacinės instancijos teismo sprendimas yra pagrįstas, motyvuotas atsižvelgiant į tikrai labai didelę bylos apimtį ir į proceso dalyvių skaičių šioje byloje. Paminėti dar norėčiau, kad buvo keliamas ir prokuroro, čia konkrečiai Gustainio kasaciniame skunde, prokuroro šališkumo klausimas, nurodoma, kad jisai suinteresuotas buvo kaltinti, tai pavadinkime, kaip tik nuteistuosius. Tai šioje vietoje irgi reikėtų pažymėti, kad na, iki teisminio tyrimo organizavimas, kontroliavimas, vadovavimas iki teisminiam tyrimui ar valstybinio kaltinimo palaikymas baudžiamajame procese iš tikrųjų negali būti laikomas pagrindu pripažinti prokurorą šališku. Jeigu, aišku, nėra kitų kažkokių konkrečių šališkumo pagrindžiančių duomenų. Dalis motyvų dėl teismo šališkumo buvo grindžiama tuo, kad teismas pripažino įrodymais tam tikrus bylos duomenis ir kasatorių manimų nepagristai tai padarė. Tai iš tikro galbūt pasisakyta ir atskirai kalbant tiek apie žvalgybos, tiek kriminalinės žvalgybos duomenis. Tai kasaciniuose skunduose teisėjo kolegės, prašau, nenustatė, kad būtų padaryta esminių proceso pažeidimų, būtent pripažįstant duomenis įrodymais juos vertinant. Ir todėl savaime suprantama, kad tokie pagrindai reikšti abejonės teismo šališkumu yra na, nepagristi. Galiausiai paminėta ir tai, kad įstatymuose, konstitucijoje yra numatyta pakankamai teismų ir teisėjų nepriklausomumo garantijų. Ir šitas garantijas iš tikrųjų užtikrina
kad visuomenė galėtų pasitikėti teismais ir proceso dalyviai taip pat. Ir kad būtent šališkumui teismo nustatyti reikia konkretesnių kažkokių tai duomenų. Kasaciniuose skunduose yra teigiama, kad apeliacinės instancijos nuosprendis, be kita ko, buvo, kaip minėjau, grindžiamas duomenimis, kurie netitinka baudžiamojo proceso kodekso 20 straipsnėje įtvirtintų reikalavimų. Tai yra, kad įrodymais pripažinti duomenys negalėjo būti tokiais pripažinti, kadangi tie duomenys arba gauti neteisėtai, nepagristai, arba pažįsta tvarka jų tyrimo. Tai dėl tokių pirmiausia svarbu yra paminėti Valstybės saugumo departamento 2018 m. kovo 9 dienos raštą. Šitas raštas yra gana plačiai minimamas ir aptariamas kasaciniuose skunduose. Nurodoma kasatorių, kad apkaltinamąjį nuosprendį grindžiant šiame rašte išdėstytais duomenimis buvo pažeistas įrodymų leistinumo reikalavimas visų pirma. Ir apeliacinės instancijos teismo nuosprendyje, be kita ko, yra nurodyta, kad prieš tai aptartas bylai reikšmingas aplinkybės patvirtina byloje esančiame Valstybės saugumo departamento rašte išdėstyti duomenis bei pateiktos apibendrinamojo pobūdžio išvados, kad šios verslo grupės UAB koncerno MG Baltic veikla kelia grėsmę valstybės sąrangai, nes pirma, politinius sprendimus priima niekam neatsakingos asmenų grupės, antra, politinė įtaka ir ekspertizė tapo preke ir trečia, žiniasklaida taip pat yra tapusi tik verslu, jį manipuliuoja, bet neužtikrina skaidrumo. Apeliacinės instancijos teismas atkreipė dėmesį tai, kad minėtame rašte iš esmės aptariamos ir analizuojamos veikos, kurios nėra susijusios su veikomis nagrinėjimo šioje baudžiamoje byloje, tačiau šios valstybinės institucijos surinkti duomenys bei išvados aukštesnės instancijos teismui suteikia papildomos informacijos ir leidžia spręsti apie bendrą politinį verslo grupių veikimo Lietuvoje kontekstą aktualių laikotarpių. Svarbu pažymėti, kad Valstybės saugumo departamentas, pirmiausia, tai yra Seimui ir Respublikos prezidentui atskaitinga valstybės institucija, vykdanti žvalgybą ir kontražvalgybą visuomeninėje, politinėje, ekonominėje, mokslo, technologijų, informacinės veiklos srityse. Pagrindinis jo veiklos tikslas yra stiprinti Lietuvos Respublikos nacionalinį saugumą, renkant informaciją apie rizikos veiksnius, pavojus ir grėsmes, pateikiant ją nacionalinį saugumą užtikrinančioms institucijoms ir šalinant šios rizikos veiksnius, pavojus ir grėsmes, kaip yra numatyta žvalgybos įstatyme. Taip pat yra nustatyta, kad pagal atskirus prašymus žvalgybos institucijos turi teisę teikti žvalgybos informaciją Lietuvos Respublikos nacionalinį saugumą užtikrinančioms ir kitoms valstybės institucijoms, jeigu prašoma informacija yra susijusi su jų tiesioginėmis funkcijomis ir gali būti reikšminga šių institucijų veiklai. Minėtame rašte Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto prašymu yra išdėstyta turima informacija, gauta departamentui vykdant žvalgybos įstatymų jam pavestas funkcijas. Taigi šis raštas yra oficialus dokumentas ir atitinka baudžiamojo proceso kodekso 96 straipsnio 1 dalies 2 punkte nustatytus reikalavimus. Svarbu yra paminėti, kadangi keliama kasaciniuose skunduose, kad teismas savo iniciatyvą šitą raštą išsireikalauti pavedė iš prokurorų ir savo iniciatyvą prijungė, tai iš tikro yra bylos duomenys patvirtina, kad rašto kopija šito rašto kopiją jau pateikė pirmosios instancijos teismui juridinio asmens atstovas, gynėjas, advokatas. Apeliacinės instancijos teismas 23 metų kovo 27 dienos posėdėje, teismo šitam posėdėje, prokuroras paprašė kreiptis ir išreikalauti šį raštą. Teismas išklausęs proceso dalyvių nuomonės tenkino prokuroro prašymą išreikalauti šį raštą
Ir balandžio 23 metų, balandžio 4 dieną šis raštas buvo gautas, o balandžio 6 dienos posėdė kolegijos pirmininkas pranešė apie tai nagrinėjimo dalyviams ir paklausė, ar šį raštą reikia perskaityti. Proceso dalyviai pareiškė, kad su dokumentu yra susipažinę ir jo skaityti nereikia. Kolegija nutarė raštą pridėti prie bylos. Taigi šis raštas buvo gautas ir teisiamajame posėdėje išnagrinėtas baudžiamo proceso kodekso nustatyta tvarka, o kasacinių skundų argumentai, kad raštas buvo pridėtas apeliacinės instancijos teismo iniciatyva, nebuvo atliktas šio įrodymų tyrimas, kad buvo apribota galimybė nuteistiesiems ginčyti ir rašte nurodytas aplinkybės yra nepagristi. Dėl žvalgybos įstatyme gautų duomenų leistinumo kasaciniuose skunduose taip pat yra teigiama, kaip minėjau, kad grindžiant šio įstatymo nustatytą tvarką gautais duomenimis buvo pažeisti baudžiamojo proceso kodekso reikalavimai, būtent įrodymų teisėtumo reikalavimas. Tai, paminėti yra svarbu, kad žvalgybos įstatyme yra nustatyta, kad valstybės institucijoms, kurioms patikėta yra žvalgybos informacija, turi teisę tokią informaciją naudoti, be kita ko kriminalinės žvalgybos tyrimai ir baudžiamajam procesui. Kasacinės instancijos teismas yra konstatavęs, kad tais atvejais, kai sprendžiama, ar pripažinti įrodymai žvalgybos įstatyme nustatytą tvarką surinktus duomenis, teismas turi patikrinti, ar buvo teisinis pagrindas vykdyti žvalgybos veiksmus, ar atliekant tokius veiksmus nusikalstama veika yra kriminalinės žvalgybos įstatymo sąraše, ar tyrimo veiksmai atlikti nepažeidžiant nustatytos tvarkos. Ir ar duomenys gautus atliekant žvalgybos tyrimą patvirtina duomenys gauti baudžiamo proceso kodekso nustatytais veiksmais. Ir tais atvejais, kai žvalgybos tyrimo veiksmus sankcionavo apygardos teismo pirmininko įgaliotas ar šio teismo teisėjas, faktinis žvalgybos veiksmų atlikimo pagrindas teismų nagrinėjančių bylą paprastai nėra tikrinamas, o būtinumui bylą nagrinėjantis teismas, kiek tai aišku įmanoma, nepakengdami žvalgybos įstatymų tikslų įgyvendinimui, imasi veiksmų faktiniam pagrindui patikrinti. Ir žvalgybos įstatyme yra numatyti ir žvalgybos, nustatyti žvalgybos ir kontražvalgybos uždaviniai. Būtent nustatyta, kad kontražvalgybos uždavinys yra prognozuoti, nustatyti ir šalinti rizikos veiksnius, pavojus ir grėsmes, kurie kyla Lietuvos Respublikos viduje ir gali turėti įtakos visuomeniniams, politiniams, ekonominiams procesams, taip pat kuriais gali būti pažeidžiamas valstybės suverenitetas, teritorijos neliečiamybė ir vientisumas, konstitucinė santvarka, ekonominė galia ir taip toliau. Pagal šį teisinį reguliavimą grėsmės galinčias turėti įtakos valstybės ekonominiai galiai yra vienas reiškinių, kurį turi prognozuoti, nustatyti ir šalinti žvalgybos instituciją. Išplėstinė teisėjo kolegija konstatavo, kad apkaltinimai nuosprendžiai grindžiant žvalgybos įstatyme nustatytą tvarką gautais duomenimis, baudžiamo proceso kodekse įtvirtinti reikalavimai nebuvo pažeisti. Sekanti didesnė grupė būtent yra dėl kriminalinės žvalgybos įstatyme nustatyta tvarka gautų duomenų leistinumo, žvalgybos tyrimo faktinio bei teisinio pagrindo. Tai šiuo atveju irgi nutartyje yra skirta tikrai gana reikšminga ir didelė dalis, kad aptarti visus nurodytus skundus argumentus ir išnagrinėjusi pagal skundo argumentus ir įvertinusi bylos medžiagą bei skundžiamo nuosprendžio turinį, kolegija nenustatė, kad būtų padaryta esminių baudžiamojo proceso kodekso pažeidimų, dėl kurių būtų galima pripažinti, kad tokia tvarka gauti duomenys neturėtų būti pripažinti įrodymais. Apeliacinės instancijos teismas pagristai pripažino
tokius įrodymus, tokius duomenys įrodymais ir pagristais rėmėsi jais, darydamas išvadas. Toliau, sekanti grupė skundų, kasacinių skundų argumentų susijusi su materialiosios dalies, tai yra baudžiamojo kodekso 225 straipsnio, 226, 227 straipsnio taikymo. Tai šitie straipsniai priminsiu, pabrėžia, kas yra kyšis, prekybo poveikiu, papirkimas. Pabandysiu gal trumpai savais žodžiais pasakyti, keliamas yra viena iš grupė tokių skundų argumentų, kad nepagristai yra kvalifikuota dėl to paties susitarimo arba dėl to paties kyšio pagal du straipsnius, tai yra kaip kyšis ir būtent prekyba poveikiu, tai yra 225-226 straipsnį. Iš tikro šitas kvalifikavimas yra sąlygotas kaltinime arba faktinėse aplinkybėse nustatytų faktinių duomenų. Trumpai sakant, kyšis kvalifikuojamas yra tada, kai duodamas piniginis atlygis asmeniui už veiksmus, kuriuos jis pats turi atlikti, na ir prekyba poveikiu, kai jis gauna atlygį arba kyšį tais atvejais, kai turi paveikti, aš taip pasakysiu paprastai, kitus asmenis, kad jie atliktų tam tikrus veiksmus ir priimtų tam tikrus sprendimus. Tai šiuo atveju, kada kaltinimas yra nurodyta, kad na, dalis veiksmų, kurie patys turėjo atlikti, pavyzdžiui, balsuoti už tam tikrą įstatymo pataisą arba tam tikrus sprendimus priimti ir paveikti, tai čia yra dvi skirtingos nusikaltimų sudėtis, todėl kolegija konstatavo, kad yra pagristai kvalifikuota. Ir be kita ko, bausmės skirtos už vieną ir už kitą buvo bendrintas bausmių apimimo būdu. Tai šiuo atveju nuteistųjų teisių nepažeidė. Šitoj daly kolegija, kaip ir supratote matyti iš rezoliucinės dalies, keitė veikos kvalifikavimą Gustainiui iš 225 straipsnio antrosios dalies į to paties straipsnio pirmąją dalį. Tai trumpai tariant irgi šitos dalys kuom skiriasi. Pirmoje dalyje numatyta atsakomybė už kyšį teisėtą veikimą, vykdant įgaliojimus, antroje dalyje už neteisėtą veikimą. Teismų praktikoje teisėtas veikimas yra suprantamas kaip toks, kurį asmuo turi teisę iš tikrųjų atlikti tokius veiksmus ir kai jisai veikia, neviršydamas savo įgaliojimų ir nepažeisdamas įstatymą. Tai iš kaltinimo Gustainiui yra matyti, kad jisai buvo kaltinamas už teismo projekto pateikimo svarstymui ir priėmimui Seime. Yra išsamus išdėstyti motyvai, kodėl Seimo narys turi teisę tokius veiksmus atlikti. Ir konstatavo kolegija, kad šiuo atveju Gustainių veiksmai buvo teisėti. Pagrindinis apeliacinės instancijos teismo motyvas, kodėl jie buvo įvertinti kaip neteisėti, yra tokie, kad Gustainis tai padarė ne savo valia, o įtakojamas Kurlianskio. Tai kolegija konstatavo vis tik tai, kad tai, kad jisai padarė tai už atlygį, tai yra vertina baudžiamajame prasme, bet kokiu atveju užtraukia baudžiamąją atsakomybę, tačiau pagal pirmąją dalį. Nes įstatymuose, konstitucijoje ir konstitucinio teismo jurisprudencijoje bei teismų praktikoje apibrėžta būtent Seimo nario statusas, rodo, kad vis tik tai Gustainis galėjo tokius veiksmus atlikti, kad veikia neviršydamas įgaliojimų ir atitinkamai jo veika perkvalifikuota iš antrosios dalies į pirmąją dalį, į lengvesnį nusikaltimą. Ir kadangi su šita veika taip pat yra susiję ir juridinis asmuo, ir taip pat Kurlianskis, kuris papirko Gustainį,
kad šis veiktų neteisėtai, tai atitinkamai pakeista kvalifikacija ir visiems šiems asmenims. Toliau, keltas klausimas buvo Gapšio ir jo gynėjo kasacinėme skunde, kad nepagristai abiem atvejais kyšiai kvalifikuoti kaip dvi atskiras nusikalstamos veikos, tai yra netgi ne kaip dvi, o kaip keturios, kaip minėjau, kadangi sutartyje daro dvi veikas ir prekybo poveikiu ir kyšis už tam tikrų veiksmų atlikimą. Tai iš tikro kolegija pripažino, kad tokie argumentai yra pagristi, kad šitas veikos turėtų būti vertintinos kaip testinė veika. Vis tik tai buvo tariamasi tuo pačiu laikotarpiu, praktiškai tuo pačiu laikotarpiu, galbūt kas nurodyta yra kaltinime, pora susitikimo arba pokalbių išsiskyrė ir kėlėsi vėliau dėl kitos dalies, tačiau bendrai pokalbiai vyko tuo pačiu metu, pokalbiai persipinė dėl abiejų atvejų ir kyšiai, nežiūrint to, kad buvo skirtingų asmenų naudai duodami, vis tik tai būdavo duodami už tapačius veiksmus, visiškai analogiškus, kas yra matyti iš nustatytų faktinių bylos aplinkybių. Todėl kolegija konstatavo, kad šioje dalyje turėtų būti veika vertinama kaip testinė ir, aišku, išdėstė dėl to motyvus. Pagal teismų praktiką, kad būtent teismų praktikoje nurodytos kriterijos atitinka šitą situaciją. Atitinkamai perkvalifikavus Gapšio nusikalstamas veikas, taip pat keista buvo kvalifikacija ir Gustainiui, ir juridiniam asmeniui MG Baltic. Keliamas buvo klausimas būtent kasaciniuose skunduose, tai yra Seimo nario santykis su atliekamais veiksmais ir iš esmės teigiama skunduose, kad teismas inkriminuodamas arba kvalifikuodamas tas veikas iš esmės kriminalizavo Seimo nario įgaliojimus, taip trumpai tariant. Tačiau šioje dalyje irgi pažymėtina tai, kad nežiūrint to, kad kiti Seimo nariai irgi buvo nuteisti už teisėtą veikimą, už balsavimą tam tikrų įstatymų pataisų, tačiau tai, kad jie už tai gavo piniginį atlygį, kuris negalėjo būti gautas tokio kaip Seimo nario, už tai, kad veikia kitų asmenų interesais, tai atitinkamai užtraukia baudžiamąją atsakomybę. Būtent kasaciniuose skunduose galbūt yra truputėlį painiojimas veikos teisėtumas kaip Seimo nario prasme ir veikos baudžiamumas baudžiamojo kodekso prasme. Tai būtent, kaip ir minėjau, kad netgi tais atvejais, kai asmuo veikia teisėtai, tačiau už tai nepagristai priima atlygį, tai yra baudžiama pagal baudžiamąjį kodeksą. Atskirai yra aptarta ir dalis dėl Steponavičiaus nusikalstamos veikos, kuris buvo nuteistas, atsiprašau, pagal baudžiamojo kodekso 228 straipsnio antrąją dalį. Tai jų nuteistas ir jo gynėjo kasacinėme skunde yra teigiama, kad apeliacinės instancijos teismas nepagristai jį nuteisė ir byloje nėra nustatytas nei neteisėtas Steponavičiaus veikimas, nei tai, kad jisai suprato, kad elgėsi neteisėtai, nei nebuvo nustatyta didelės neturtinės žalos požymis, tačiau išplėstinė teisėjų kolegija šiuos kasacinių skundų argumentus taip pat atmetė kaip nepagristus. Iš tikrųjų yra byloje nustatyta, kad Steponavičius susitikimų su Kurlianskiu metu
aptarė galimą finansinę paramą Steponavičiui ir Lietuvos ir liberalų sąjūdžiui prieš būsimus reikimus, taip pat pasiekdami bendro pobūdžio susitarimą dėl finansinės paramos gavimo nagrinėjamoje byloje. Steponavičiui buvo inkriminuotas nusikaltimas pasireiškė tom, kad jis piktnaudžiavo kaip būtent Seimo nariui suteiktais įgaliojimais ir teisę asmeniškai balsuoti Seime svarstomų klausimų. Ir tai panaudojo Seimo narių mandatą ne pagal paskirtį. Ir iš skundžiamame nuosprendį išdėstytų motyvų matyti, kad yra išdėstytos duomenys, įrodymai, kuriais grindžiamos teismo išvados dėl Steponavičiaus piktnaudžiavimo ir įrodytomis pripažintų aplinkybių aprašymų taip pat matyti, kad Steponavičiui inkriminuotas piktnaudžiavimas siejamas su jo kaip Seimo nario balsavimu, priimant koncernui MG Baltic naudingą teisės akto projektą, jau esant sutarus su koncerno atstovu dėl paramos gavimo. Ir atsižvelgdama į išdėstytus nutartį argumentus, išplėstinė teisėjų kolegija padarė išvadą, kad apeliacinės instancijos teismas pagal byloje nustatytas aplinkybės baudžiamą įstatymą pritaikė tinkamai ir nuteistojo Steponavičiaus veiką teisingai kvalifikavo pagal baudžiamo kodekso 228 straipsnio antrąją dalį. Byloje nuteistojo Masiulio ir jo gynėjo kasaciniuose skunduose yra teigiama, kad Masiulis buvo nepagristai nuteistas pagal baudžiamojo kodekso 189 prim. Straipsnio pirmąją dalį ir apeliacinės instancijos teismo išvados dėl Masiulio kaltės yra pagristos prielaidomis. Tai paminėtina, kad pagal šį straipsnį atsako tas, kas turėjo nuosavybės teisę didesnės negu 500 minimalių gyvenimo lygių vertės turtą, žinodamas arba turėdamas ir galėdamas žinoti, kad tas turtas negalėjo būti įgytas teisėtomis pajamimis ir vertinant kaltinamojo galimybės. Įgyti turtą teisėtomis pajamomis turi būti atsižvelgiama ne tik į jo paties, bet ir jo šeimos narių pajamas, turtinę padėtį, galimybę sukaupti turimą turtą per visą darbinę veiklą. Loginė pati konstrukcija, aš pacituosiu, tai turtas, kuris negalėjo būti įgytas teisėtomis pajamomis, iš esmės reiškia, kad finansiniai šaltiniai turtų įgyti tiksliai nenustatyti. Tačiau patikrinus visus galimus teisėtus šio turto gavimo būdus, aiškiai matyti, jog turtas negalėjo būti įgytas nei vienu iš jų. Kasatorių teigimu taip pat yra tvirtinama, kad šis turtas negalėjo būti įgytas teisėtomis pajamomis ir šio teisėtumo įrodinėjimas, kaltų aišku ir nekaltumas dėl inkriminuojamos veikos nepagristai buvo perkeltas nuteistajam. Tokie kasatorių teiginiai prieštarauja apeliacinės instancijos teismo nuosprendžio turiniui, kur priešingai nei teikiama kasacinėme skunde nustatytos ir jame ginčiamos aplinkybės. Ir šio teismo išvados dėl Masiulio kaltės yra pagrįstos ne prielaidomis, o byloje surinktų ir ištirtų įrodymų visumos visapusiškų vertinimų. Ne vien remiant į specialisto išvadą, motivuota yra atmesta gynybos versija, kad kratos mestu rasti pinigai yra Masiulio ir Masiulienės šeimos narių perduoti, pasaugoti pinigai. Ir apeliacinės instancijos teismas padarė išvadą, kad Masiulis nuosavybės teisę turėjo 135.290 eurų sumą, kurios negalėjo pagrįsti teisėtomis pajamomis ir kuri viršyje baudžiamojo kodekso 189 prim. Straipsnio pirmojo dalyje nustatyta 500 minimalių gyvenimo lygių dydžio sumą. Išplėstinė teisėjo kolegija konstatuoja, kad apeliacinės instancijos teismų išvados dėl Masiulio kaltės padarius šį nusikaltimą
padarytos nepažeidžiant kasatorių nurodomų baudžiamo proceso kodekso 20 straipsnio 5 dalies nuostatų, nekaltumo prezumpcijos bei neteisto turto kilmės įrodinėjimo baudžiamuosiuose bylose standartų. Gal dar paminėtina tai, kad keliamas tam tikra prasme klausimas yra, kad teismas nepagristai pritaikė ne tą įstatymo redakciją, nes po to vėlesnė redakcija numatė didesnę sumą, tai yra 900 minimalių gyvenimo lygių dydžio sumą. Tai šioje vietoje kolegija pažymėjo, kad iš tikro tas įstatymas niekaip nelengvina padėties, jis tik tai naikina veikos baudžiamumą tarp 500 ir 900 MGL dydžio būtent sumos. Na, o tai, kad apeliacinės instancijos teismas įvertino būtent tą pačią sumą ir jos dydį, tai kolegija konstatuoja, kad šiuo atveju pažeidimas nebuvo padarytas. Ir kad suma viršijanti būtent tam tikrą numatytą dydį, nuo kurio atsiranda baudžiamoji atsakomybė, ir tas viršijimo dydis irgi gali būti reikšmingas individualizuojant bausmę. Sekanti grupė kasacinio skundo argumentų yra susijusi su baudžiamosios atsakomybės taikymu juridiniam asmeniui. Tai iš tikro pakankamai plačiai yra dėstomos bylos aplinkybės nustatytos. Pabandysiu paprastai gal trumpai apibūdinti situaciją, kokia jinai buvo nustatyta ir kaip nurodo kasatoriai. Kasatoriai iš tikro remiasi formaliu reguliavimu, formaliomis nuteistųjų pareigomis, formaliai įtvirtintomis jų pareigomis ir formaliai juridinių asmenų struktūrą. Išplėstinio teisėjo kolegija pažymėjo, kad visais atvejais turėtų būti vertinta neformali, o faktinė situacija. Būtent nustatyta faktinė situacija davė pagrindą konstatuoti apeliacinės instancijos teismui, kad atitinka juridinių asmenų baudžiamasias atsakomybės sąlygas tiek MG Baltic situacijoje priimti sprendimai, tiek dėl abiejų partijų. Kolegija plačiai pakankamai pasisakė apie požymius kurios turi būti nustatytos ir išdėsti motyvus, kodėl būtent turėtų būti pripažinta arba yra kodėl pagristai konstatuota, kad Kurlianskis būtent veikia kaip vadovas. Tai šiuo atveju labai matyt svarbu paminėti ir tai, kad kasatoriai rėmėsi vadovo sąvoka, kadangi juridinė asmens atsakomybė yra pirmiausia siejasi su vadovavimu. Ir išanalizavusi konstitucinio teismo jurisprudenciją, kasacinio teismo praktiką, kolegija padarė išvadą, kad Kurlianskis pagristai yra pripažintas faktiniu vadovu. Čia be kito ko galima paminėti, kad pagal konstitucinio būtent teismo išaiškinimus faktinių vadovų gali būti ir struktūrinių padalinių vadovai tam tikrais atvejais, kada yra nustatyta sudėtinga struktūra ir šiuo atveju būtent koncerno struktūra, kaip konstatuota, yra sudėtinga, sudaro daug įmonių šią grupę. Ir negalima vadovautis vien tik tai formaliai užimamais pareigomis. Tai yra formaliai Kurlianskis buvo tik tai MG Baltic valdybos narys. Darbo santykiais jis nebuvo susijęs. Kolegija atkreipė dėmesį, kad apeliacinės instancijos teismas nustatė visus alternatyvius požymius, kuriems yra keliamas reikalavimas, kad šie požymiai būtų arba sąlygos,
kad būtų galima taikyti baudžiamą atsakomybę, tai galbūt paminėsiu atskirai, tai pirmiausia priimti sprendimus juridinio asmens vardu, atstovauti juridinį asmenį ir kontroliuoti juridinio asmens veiklą. Tai kolegija atkreipė dėmesį, kad apeliacinės instancijos teismas nepakankamai motivavo būtent tokio požymio kaip teisės kontroliuoti MG Baltic veiklą. Tačiau ir šitą požymį pašalino, tačiau atsižvelgiant į tai, kad, kaip minėjau, tie požymiai yra alternatyvus trys išvardinti ir atsakomybė kilti pakanka bent vieno iš jų, tai nustačius du, be jokios abejonės, atsakomybė jokios įtakos tai neturi ir nešalina atsakomybės. Tai apibendrinus, matyt, reiktų paminėti, kas kiek tai yra susijęs su MG Baltic situacija. Taip pat yra aptarta labai išsamiai ir smulkiai, kodėl nustatyta, kad veikia ne tik tai kaip vadovas, būtent čia baudžiamojo kodekso prasme, Kurlianskis, bet ir kodėl šis juridinis asmuo buvo suinteresuotas tokiais veiksmais. Nors atrodytų, galbūt, aišku, kasaciniuose skunduose pirmiausia buvo akcentuojama apie tai, kad koncernų grupiai priklausančios įmonės yra savarankiškos, savarankiškai priima sprendimus, yra nepriklausomos ir panašiai. Tačiau kolegija atkreipė dėmesį, kad koncernas, būtent jo veikla yra susijusi su vadybinė veikla, jisai vadovauja įmonėms, kurias steigia po to patronuojamasis ir taip toliau. Tai netekus kontrolės, tai netektų prasmės ir pati veikla koncerno. Aišku, taip plačiau yra išdėstyta. Tai jeigu, sakykime, tai, kas yra susijęs su grupės įmonėmis, yra paprasčiau galbūt, tai yra trys bent situacijos, kada šioje byloje buvo nustatyta, kad MG Baltic buvo netiesioginis naudos gavėjas. Ir pirmiausia, tai neminant jau tų įmonių, kurios priklausė grupėje, tačiau tokios yra įmonės, kurios buvo suinteresuotas tam tikrais priimamais sprendimais, kaip akcinė bendrovė Kauno tiltai, UAB For Finance, UAB Vilniaus prekyba. Tačiau išplėstinė teisėjo kolegija konstatavo, kad tiek juridinio asmens interesai gali būti įvairūs, tiek jie gali būti realizuojami įvairiais būdais, tiek tiesiogiai, tiek ir netiesiogiai, per kitas įmonės ar per kitus asmenis. Ir apeliacinės instancijos teismas išdėstė labai išsamius motyvus, kaip per šias įmonės turėjo būti realizuojami koncerno būtent interesai. Ir tokie apeliacinės instancijos teismo motyvai patvirtina esant visas baudžiamojo kodekso 20 straipsnėje nustatytas juridinių asmenų baudžiamosios atsakomybės sąlygas. Kalbant apie politinės partijas, čia jie irgi taip pat yra juridinis asmuo, tačiau vertinant būtent politinės partijos suinteresuotumą ir, kaip pavadinkime, kaltę, aš plačiau nebeužsiminiau apie MG Baltico, yra irgi motyvai išdėstyti dėl kalties. Kaltė iš esmės tai yra santykis su įmonės savininkais arba akcininkais, ar jie žinojo, ar jie toleravo ir panašiai nusikalstamus veiksmus. Tai yra tam, kad nustatyti, kad juridinis asmo būtent gali būti traukiamas baudžiamojon atsakomybėn, tai irgi iš tikro nuosprendį yra labai išsamei aptarta, kad vienintelis MG Baltic akcininkas ir savininkas žinojo apie daugumą bent jau veiksmų ir iš esmės tokiems veiksmams pritarė, kaip matyti iš bylos medžiagos, tą patvirtina byloje nustatyti duomenys.
Todėl juridinė asmens MG Baltic kaltė taip pat buvo nustatyta pagristai. Tai grįžtant prie politinių partijų, iš tikro politinė partija turi savo specifiką. Tai nėra tokių kaip savininkų ir politinėje partijoje visi nariai yra lygus, turi vieną balsą. Tai vėlgi kasatoriai labai formaliai pabandė argumentuoti savo atstovaujamųjų galbūt nekaltumą arba nepagristą patraukimą baudžiamojo atsakomybę tuo, kad vis tik tai nuteistieji neturėjo partijos arba visuotinio susirinkimo įgaliojimo veikti vienaip ar kitaip ir kad nėra nustatyta, kad na, atitinkamai visiems partijos nariams buvo žinoma. Tai kolegija šiandien tai pažymė, kad politinės partijos kaltės nustatymas turėtų būti paremtas kitokiais principais ir visų pirma turėtų būti siejamas su partijos vadovais, valdymo organais ir jų nariais. Kadangi paprastai, kaip taisyklė, vadovai yra labiausiai žinomi, labiausiai suinteresuoti politinę partiją, atsižvelgiant į politinės partijos tikslus, tai yra tikslas na, siekti valdžios, aš supaprastintai pasakysiu, tai iš tikro galimybė tą padaryti didžiausia yra vadovams. Partijos vadovai paprastai yra kandidatai į aukščiausius politinius postus ir tai jiems suteikia didesnės galimybės paveikti valstybės valdymą tame tarpe, aktyviau dalyvauti formuojant valstybės strateginius tikslus. Todėl jie ir yra labiausiai suinteresuoti partijos veikla. Sprendžiant klausimą dėl baudžiamosios atsakomybės, be abejo, turi būti įvertinami ir anksčiau aptarti juridinio asmens atsakomybei taikytini požymiai, atitinkamai ir teisinio, ir faktinio vadovavimo klausimas. Tai šiuo atveju nuteisti yra Gustainis, Masiulis, Steponavičius ir Gapšys. Visi, kaip nustatyta byloje, ėjo svarbias vadovaujamas pareigas politinėse partijose, nors Gustainis nagrinėjimų laikotarpiu buvo dviejų iš svarbiausių liberalų sąjūdžio kolegialių valdymo organų valdybos bei tarybos narys. Masiulis buvo liberalų sąjūdžio politinės partijos pirmininkas, valdybos pirmininkas ir tarybos narys, taigi jisai teisinę ir prasme laikomas vadovų turinčių plačiausius įgaliojimus, Steponavičius taip pat dviejų politinės partijos liberalų sąjūdžio kolegialių valdymo organų narys, valdybos ir tarybos narys, taip pat partijos pirmininko pavaduotojas, atsakantis už konkrečias partijos veiklos rytis. Taigi Steponavičius taip pat turėjo teisę veikti aptariamos politinės partijos vardų. Na ir nuteistasis Gapšys byloje nagrinėjimo laikotarpiu buvo darbo partijos pirmininko pirmasis pavaduotojas, partijos tarybos, valdybos ir prezidiumo narys. Iš bylos duomenų matyti, kad Gapšys faktiškai sprendė visus svarbiausius einamuosius partijos reikalus. Galėjo atstovauti partijai, priimti sprendimus jos vardu ir tokius duomenis tai pagrindžia byloje surinkti įrodymai. Nagrinėjimo byloje yra nustatyta, kad Kurlianskis veikdamas kaip koncerno MG Baltic atstovas šio koncerno interesais ir naudai buvo suinteresuotas skirti finansinę paramą politinėms partijoms, darbo partijai, Lietuvos liberalų sąjūdžiai, pasitelkdamas su politinėmis partijomis susijusias viešasias įstaigas, fondus, jaunimo organizacijas ir panašiai. Iš esmės tai buvo sukurta schema, leidžianti nesilaikyti iš teisės aktų kylančio reikalavimo, draudžiančio juridiniams asmenims remti politinės partijas. Gapšio nusikalstamų veiksmų darbo partijos naudai interesais, Gustainio Steponavičiaus, Lietuvos liberalų sąjūdžio naudai ir interesais kontekste paminėtina ir tai,
kad šioje byloje nagrinėjamais atvejais, kai parama užmaskuoti kyšiai, buvo pervedami netiesiogiai patiems juridiniams asmenims partijoms. Iš tikrųjų, tai buvo vienas iš kasacinių skundų motyvų, kad nauda buvo skirta ir ne konkrečiai partijoms, o atskiriems subjektams. Tačiau savaime tai nepaneigė šių asmenų, tai yra partijo naudos šioje byloje. Paprastai darant tokio pobūdžio nusikalstamas veikas yra kūriami daugialypiai ryšiai ir santykiai, taip pat įskaitant ir fiktyvius, tarp juridinių, taip pat ir tarp jos valdančių fizinių asmenų, siekiant paslėpti pinigų ar kitokios naudos plačiaja prasme judėjimą ir suklaidinti dėl tikrojo naudos gavėjo ar lėšų paskirties. Ir todėl siekiant tinkamai kvalifikuoti nusikalstamas veikas ir patraukti baudžiamojon atsakomybėn kaltus asmenis, tokiais atvejais yra svarbu nustatyti, kas yra faktinis lėšų gavėjas. Apeliacinės instancijos teismas savo išvadas dėl faktinių lėšų gavėjų, politinių partijų mano paminėtų, pagrindė išsamiais byloje surinktų įrodymų visuma pagristais motyvais, kuriems nepritarti išplėstinė teisėjo kolegija neturi teisinio pagrindo. Kasacinių skundų argumentai dėl padarytų esminių baudžiamojo proceso pažeidimų bylą nagrinėjant apeliacinę tvarką ir surašant skundžiamą nuosprendį yra nepagristi ir prieštaraujantis bylos medžiagai bei apeliacinės instancijos teismo nuosprendžių turiniui. Todėl iš esmės plačiau apie juos nebebuvo pasisakoma, kaip minėta, kad didžioji dalis iš jų nesudaro kasacijos pagrindų. Teikiant, jeigu kalbant apie būtent teisinį vertinimą pačiai politiniai korupcijai, tai atskleistini yra tokie požymiai kaip nuolatinio paveikiamų valstybės tarnautojų, pareigūnų arba politikų tinklo sukūrimas, kuris pagristas ilgalaikių pasitikėjų paremtų bendravimų, nuolatinių tarpininkų tarp valdžios institucijų ar suinteresuotų verslo ar kitų grupių buvimų. Politiniai korupcijai kaip reiškiniui būdingas pavojingas kelių asmenų siekis sukurti tinklą, kuris suveiks, kai bus būtinybė gauti naudos. Būtent tokio pobūdžio sistemą arba tinklą ir nustatė apeliacinės instancijos teismas nagrinėjamoje byloje, išanalizavęs Lietuvos politinę sistemą, partijų finansavimo reglamentavimą, nustatytas teisėkūros procedūras, įvertinęs byloje surinktus įrodymus. Apeliacinės instancijos teismas padarė motyvuotas išvadas apie susiformavusią koncerną G-Baltic veiklos strategiją palaikyti ryšius su politinių partijų atstovais, finansiškai remti tiek teisėtai, tiek neteisėtai politinės partijas ir atskirus jų kandidatus tame tarpe ir 2016 metų Seimo rinkimuose, taip siekiant daryti įtaką atskiriems politiniams ir teisėkūros procesams. Atitinkamai šios veikos buvo tinkamai kvalifikuotas pagal konkrečius baudžiamojo kodekso straipsnius. Nuteistųjų kasaciniuose skunduose akcentuojama, kad apeliacinės instancijos teismas netinkamai individualizavo bausmes, neatsižvelgė visas bausmės skirti reikšmingas aplinkybės kartu spręsdamas ir dėl baudžiamojo kodekso 54 straipsnio 3 dalies taikymo, tai šis straipsnis, kas nežino, priminsiu, nustato galimybę skirti švelnesnę negu sankciją numatytą bausmė. Ir teigiama, kad nepagristai neatsižvelgia baudžiamą atsakomybę sunkinančią aplinkybę, kad nusikalstamomis veikomis buvo padaryta itin didelė žala, nepagristai vertintina paimto kyšio vertė, teisėtomis pajamomis negalima pagristi turto vertė ir panašiai. Išplėstinė teisėjų kolegija patikrinusi skundžiamą nuosprendį šiuo aspektu,
nustatė, kad priešingai nei nurodoma kasaciniuose skunduose, apeliacinės instancijos teismas įvertino nuteistųjų asmenybę charakterizuojančius duomenis, aplinkybių, dėl kurių nuteistiesiems turėtų būti paskirtos švelnesnės bausmės byloje nėra nustatyta ir šis teismas laikėsi bendrųjų bausmių skirimo reikalavimų. Ir baudžiamasis įstatymas skiriant bausmės nebuvo pažeistas. Dėl bausmės vykdymo atidėjimo labai trumpai pasakysiu, kad buvo kalbama kasaciniuose skunduose ir pateikiami motyvai to, kad galima buvo arba reikėjo atidėti bausmės vykdymą, tai iš tikro apeliacinės instancijos teismas nuosekliai laikydamasis bausmės vykdymo instituto taikymo tvarkos visų pirma tai įvertino nuteistųjų padarytas nusikalstamas veikas baudžiamo kodekso 54 straipsnio pagrindu, antra atsižvelgdamas būtent įskiriamas galutinės bausmės įvertino galimybę taikyti šio straipsnio nuostatas ir kadangi nuteistiesiems paskirtos laisvės atimimo bausmės viršijo nustatytą 4 metų ribą, tai konstatavo, kad nėra net ir prielaidų vertinti bausmės vykdymo atidėjimo instituto taikymo nuteistiesiems. Kasaciniuose skunduose taip pat yra ginčijamos baudžiamo poveikio priemonės dėl viešųjų teisių, teisės dirbti tam tikrą darbą, užsiimti tam tikrą veiklą atėmimo, tai yra baudžiamojo kodekso 68 straipsnis 68(2) straipsniai. Teigiama, kad šitos priemonės yra neproporcingos, jų taikymas neindividualizuotas, nes pavyzdžiui Masiulio Steponavičiaus atveju veikos padarytos būna Seimo nariais, todėl darbinė ir profesinė veikla kitose valstybės ar savivaldybių institucijose, ar įstaigose, įmonėse ar nevalstybinėse organizacijose neturėjo būti apribota. Išplėstinės kasacinės instancijos teismo teisėjo kolegija įvertinusi baudžiamojo poveikio priemonį skirti reikšmingas aplinkybės neturi pagrindo konstatuoti, kad šios priemonės yra neadekvačios, neproporcingos padarytoms nusikalstamoms veikoms ir kaltininkų asmenybėms. Taip pat Masiulio kasacinėme skunde yra pažymima, kad teismas nevertino turto konfiskavimo taikymo tikslingumo, nors nuteistajam paskirtos bausmės rūšis ir dydis yra viena iš aplinkybių, vertinant turto konfiskavimo ar konfiskuotino turto vertės išieškojimo proporcingumą. Tačiau teisėjo kolegija pažymė, kad konfiskavimo proporcingumo vertinimas yra be abejo svarbus. Tačiau jisai svarbus yra tais atvejais, kai teismas turi diskreciją, o ne pareigą, kaip nagrinėjame byloje konfiskuoti turtą. Tai šiuo atveju teismas tokios diskrecijos neturi. Ir todėl pagristai apeliacinės instancijos teismas konfiskavo nurodytas sumas 106 200 ir 135 290 eurų iš Masiulio ir atsižvelgiant į nutartyje išdėstytus motyvus. Tokie motyvai atmesti kaip nepagristi ir baudžiamo įstatymo taikymo skiriant turto konfiskavimą pažeidimų nenustatyta. Na ir paskutinė dalis yra nuteistojo Šarūno Gustainio skundo motyvų dalis dėl to, kad apeliacinės instancijos teismas nepagristai jo manimu nusprendė išieškoti valstybės garantuojamas teisinės pagalbos išlaidų atlyginimą už gynėjimų dalyvavimą bylą nagrinėjant apeliacinę tvarką. Beje, tai buvo irgi nurodoma kaip vienas iš motyvų galimų, kad rodantis teismo šališkumą priimamų sprendimų, tai šiuo aspektu teisėjo kolegija taip pat konstatavo, kad apeliacinės instancijos teismo sprendimas išieškoti iš Gustainio visą valstybės garantuojamos
teisinės pagalbos išlaidų sumą susidariusią dėl būtinojo gynėjo dalyvavimo bylą nagrinėjant apeliacinę tvarką yra teisėtas, pagristas, jį naikinti ar keisti nėra teisinio pagrindo. Be abejo, buvo pastebėta ir tai, kad asmens yra teisė spręsti, ar jis ginsis pats, ar per pasirinktą gynėją, tačiau ta teisė yra, nėra absoliuti. Gynėjo dalyvavimas bylos apeliacinėme nagrinėjime pagal baudžiamo proceso kodekso reikalavimus yra būtinas. Todėl, jeigu nuteistasis pats nepasikviečia konkretaus gynėjo, jam yra skiriamas valstybės garantuojamos teisinės pagalbos tarnybos parinktas gynėjas. Be kito ko, apeliacinės instancijos teismo posėdėje buvo klausta nuteistojo, ar jis neprieštarauja dėl jam paskirto gynėjo, tai šiuo atveju nuteistasis Gutainis priešingai nei teigiama kasacinėme skunde prieštaravimą neišsakė ir sutiko, kad jį gintų paskirtas advokatas. Ir atsižvelgdama tai teisėjų kolegija taip pat konstatuoja, kad paskyrus Gutainio gynėją baudžiamo proceso kodekso nuostatos nebuvo pažeistos ir Gutainio teisė į gynybą tokiu būdu buvo užtikrinta. Tai tokie būtų pagrindiniai nutarties motyvai, be jokios abejonės nutartį proceso dalyviai tiem, kam priklauso gaus, jinai bus kaip ta, o šiandieną posėdį baigiam.